žiūrėti veikiai League of Legends. Ir šiandieną mes pažaisime su Rengaro. Fuck yeah. Senai norėjau su Rengaro palošti. Ir taip. Viskas normaliai čia. Garsas normalus ir... Na ką. Taip, galiu pasakyti, kad su Rengaru nedaug žaidęs. Nu, trečias levelis yra gal. Tai... Na, anksčiau daugiau žaisdavau. Dabar tai pagrindė jungle eina. Olivera kokie arba Malkai. Tokius labiau tankiai, žino, tai... Reikės priprasmen prie tokio vat asasino. Can I eat 6 minutes without... Kažkur man žinot. Gerai, tai turbūt smagiausias man dalykas Rengare, tai mano... Mano asmeniškai smagiausias dalykas, tai turbūt pesvas jo. Iš krūmų. Tau net nereikia, vat tiesiog paspaudi. Oi. Palaukit. Gerai. Šiaip kesto nenaudoju, bet kai su Rengaru lošiu, visada Q pasidarau. Fuck. Šiaip tai per tutorial lošiau, tipo tuos reikia imti antrus, bet nu pažiūrėsim kaip čia bus. Aš šiaip abejoju, kad... Jo, matot, kam yra bėda. Kad, nu, trūksta kažkaip ant to damage'o. Bet per gaidą vis tiek rodė šitos, kad antrus imt, aš tai to vat, biški nesprant. Šito dalyko tikrai nesprantu. Bet vis tiek, no problem, paėmėm ir viskas. Toliau šitos raptors gal. Arba ne, varm šitą krabą pasimsim. A tu jakauji žmogau, jau genko nori. Tu gal biškia huėl vapšie. Širly genkin nemėgsti labai. Nes aš jau nespėjau į savo nusimti jau šitą vaivą ir jau manis prašo genko. Nu bet gerai, gal ir paims. Gal paimtume mes, bet labai abejoju, kad paimsim. Ta. Nes tą Rengarą noriu skaiti Raizą. Turim tai. Ne, sakiau. Fuck off. Traukis. Gerai, einam nuo blue buffo gal, ne, nuo šunų pradėsim, tada blue buffo simsim ir šitą varlę tada. Ir tada turbūt raptorius, jo. Gerai. Jūs ten biškai mažiau pušinti. Okei. Šitam blue pasiliksime. Lembo reikėjo ant Q pasidaryti ten. Okei, aš jaučiu čia mirsiu. Fuuu, vos nemiriu. Turėjau žinokit flashin, nes kitai būčiau mirę. Karočiui. Matot koks iš manis džungleris Rengaro. Galėjau šiaip tai su full gyvybėm ten pultą blue. Nebūtų pivykę aišku. Na bet manau man flash'o neprireiks. Jets. Neduosiu šimkenku, neduosiu. Storgyk tas pats. Čia galite tikrai jos nušauti. Iškėdinti lengvai. Nu ką man. Aš žinau kad jis gali. Jum tik reikia pasistengti. Na va.
Normaliai, normaliai čia nusijom. Kol kas ta nedalė neturi farmą. Tokia kokia aš turiu, tai... Ai, net nereikia spausti pasirodo. Tipo... Nu, tiesiog užvedė pelę ir viskas. Ok. Na, jas neprašo pagal, bet aš mėlai ateikšiu ten į išdaivinti. Išdaivinti, aišku, kur tu čia išdaivins, nelabai jaučiu. Tiesiog, nu gerai, šituos nupizdinsim, kruoksis. Jo, sakiau, net nereikėjo jums pagalbos. Nice, jesu, nice. Vos išgirnai, aišku, bet... Vis tiek, puikiai pasidarbu iš tikrųjų. Fuck, Nidalee, ką čia darai? Aha, nuo manis įsi gal, iš tikrųjų. Bet, va, šiako yra tai. Gal mes jau dinksime, kol mūsų dar neužmušė. Fuck! Bandžiau dar suslovinti. Oi. Būtų ta, tai būtų čia iškirtęs, bet aš šiako sutrukdėjo demžas. Nėra mažas. Jo. Ta, tai čia iš viso varno šiam penkis ir daro. Visiškai nebėjau. Ne, pasimkim vis dėlto šitą. Nes man reikia damžo, fucking negaliu normaliai išsiklėrinti veivą. Ir... Gerai, kol kas viskas ramu. Mirė tik aš ir... Jace'as, bet Jace'as turi vieną kilą, aš neturėtų. Čia mano kaltė iš tikrųjų dėl to feedo. Tai čia praktiškai nieko blogo nepadarė. Tai va. Jo, nice. Biškį prisižaidė ten šitą Nidalee. Nu ką. Šitą turėtume nusiimti, jo. Būčiau nepasiėmęs. Tik tuos sušiktus vatus būčiau pasiėmęs, tai būčiau niekaip neiškirtęs. O dabar turėčiau iškirsti, jo. Jo. Puiku. Na ką. Au, oh, šit, jau pasirodė, kad priešas. Jas, čia vardo... Čia vardo nebėra, gerai. Ok. Palaukiu. Jokiai taip įtrepinu, tai jis kažkaip daugiau demšio gauna. Ar kaip čia? Ar čia tik man taip atrodo? Aš nežinau. Tai nežinau. Reikia, kad nešeko džungle mūsų. O, tai aš nekeičiu. Repeasinam bliu. Ir tada eisim pas Raizą. Nes man reikia levelį gauti. Turbūt gausiu. Jeigu negausiu, čia žiūri. Ne kažką bus. Jo. Eik nachui. Ai. Gaidys. Man. Nu gerai. Nesvarbu. Bus gerai. Eik tu, kur aš ten išklyšinu. Sakau, aš sakau, gestu nelabai. Ok. Ok.
buvo vos nepataikę savo spiero kažkokį. Na ką. Kas yra? Gerai, varom jos šitos nuknis. Jasa, kas buvo. Ir jis tiek gyvybų daug turi, what the fuck. Ne, tikrai man įdomu, kas ten atiko. Na ką. Galiau neišsiduoti. Jo, aš jau dengstu gerai. Einu. Eik, tu čia su tokiu farmu nedalyti, tai čia apsiver. Baisu čia. Einu į ten slojį maždaug iš lempas, o aš jas farmą imu maždaug. Nu jo, čia tai baisu. Na ką, Rev Heraldą dar neimsime. Su tokiu level tikrai aš nepaimsiu. Tamo, bet tą rengarą belekai nunerfnu iš tikrųjų. Žinau, čia seniai jau nunerfnu, bet... Anksčiau tai visi su jo žaidė, dabar aš po to nerfą tokia tai bais. Iš tikrųjų bais. Na ką, dabar einame Wolfies šitos ir kelius nusim. Gerai. Pala. Ai, čia da. Nors pala, kiek vardas yra? 8 sekundė, tai... Nu, dar nedės vardą, nes... Iki jo atsiradimo, tai dar jo, ja, praeisiu laik. Ir jau red yra. Bet aš su tie gyvybinį tikrai neįsiu. Kas, aišku, kontrol nusipirkt vardą. Nepamirš. Na ką. Net nežinau iš tikrųjų. Reikia šitą vabalą gal pasim. Jo, aš manau taip bus geriausia. Ir palak, aš bliu pavardinu. Nu, aš idiotas. Fuck you, šeko. Fuck you. Did you know top lane? Aš bet buvau atėjęs į tą tavo top lane aslį. Durnus kažkoks aš negaliu. Dar parašys kokią erzinančią žinutę, tai miutą dėsiu, nepasigailėsiu. Kelio. Nepasigailėsiu. Gerai. Na ką. Kertam šitą ubogą. Vės gaidį. Wow. Gerai. Nusėjimu kaip ir planuota. Kiek palauksiu tai. Nu jo, šitą tai sunku pasimti iš tikrųjų. Nors ne, iš tikrųjų easy. Lengviau negu tos kraizus ir šitas. Kurie ir daug damage daro ir... Šiaip. Nu, neįdaliai turim. Tai aš tokį farmą turiu jau tokį. Aš jį easy paimčiau. Easy. Raidas glėdą siemam, batus ir control vardą. Gerai. Ir tada... Jo, jos nebėra. Blue yra, eisim blue pasims. Ai, blue dar turim, net nereikiamą. Bet šiaip dėl nuknisimo būtų visai ne. Palaukti. Aš net ulčio neturiu, aš nieko gero nepadaryčiau. Neskau, kad ulti šia jau labai mano specialus kažkoks ginklas, bet... Nemanau, kad kažką čia padarys. Gerai.
Lamba reikėjo, nu gerai. Gerai greičiau. Aram. Ok, čia uždėsim tą kontrolą. Nice, nice. Jau galvoju, kad pabėgau. Nereikėjo man tešinti iš tikrųjų, bet... Ne. Koks skirtumas. Gerai, varom. O, čia netyčia aš tą klausuką padėjau. Okei. Okay. A, neteis, tai rip, jinai tą žino. Reikėjo anksčiau smaitinti, bet nesvarbu ir dabar. Jau nesvarbu. Jeigu aš parizikuosiu. Ir šitą paims. Visk tu šią valkat. Aaaa, nepavyk. Nu ką, kur tu esi? Turim tai. Aš kai jį nupysiu, tai pamatysiu. Lemba, koks aš klišas, kad ką žinau. Ok, kilo negau. Zašibys tiesiog. Aš pinksiu, asistą turiu. Nulį kill. Oh my god. Kaip aš nesprantinti kilo turiu. Jeigu mane pabando. Oh my god. Nu ką, blėt, darytis tokia kaušė, bent broken čempas, kur nu... Grinai, nubu čempas, kas lošit su nedalė, apsišykit galvą. Nekenčiu tokią spotlį. Ir jos kyvų. Tu nekenčiu, bliut. Galvas, kirs gali. Stikčiu realybį, snukį, išmalčiu, kurvą, papjaučiu. Gerai. Neiki čia. Gerai, no rage, no rage, mes ją dar paimsime. Q damage daug daro, aišku, bet... Aš kai turėsiu vadas klėdą, tai man... Tai man chills, man chills. Gerai, nėra, gerai. Einam, pizdum tos karaksas. Kiek aš jums galiu jų... Bet sakau, arba aš šiandien... Visiškai nemoks ir negaro lošti, arba jis tikrai jis jau silpnas. Na ką, einam dabar. Pažiūrėsim, kaip nedalį laikosi ir aš jame. Paimsiu kažkut. Davai. Tu fucking jokauji. Aš galėjau tada tiesiog pasieiti. Nice. Good job, va. Dabar tai jau palengvė. Gerai, nice. Einam. Fuck, mano legas farmas, reikia tai ištaisyti, reikia tai ištaisyti. Ir kodėl jam regeneruojasi gyvybės kaip save kirtų, what the fuck. What the fuck. Sorry, Raizai, bet kadangi tavis nėra leina, tai aš pasimsiu du šitas minionus ir eisime red pasimti. Bet pirmą pažiūrėsime red įrančią. Aišku, yra, nes tas šliuha nespėjo dar ateiti. Easy, nuimsim. Gerai. Čia nesirodykim gal. Nu, nedalį. Oh shit, jam reikia pagalbos, jam reikia pagalbos.
Arba ne, jam nereikia pagalbos. Manau, jisai tikrai susitvarkys. Fuck off, mine. Klernam. Fuck, man reikia šo ant farmo aplenkti, aš nekenčiu, aš paskutinis farmą. Displeido galiu pirkti, bet man nesvarbu. Vien sipinė raizas, lol. Gerai, aš nežengsiu iš jo, nes man panašiai gali būti. Jau panašiai ir yra, iš tikrųjų aš useless komandą galiu sakyti. Galima sakyti. Nu jo, galiu drąsiai sakyti, kad aš jį visi manau. Nors gal ir ne, nes jie asistai vis tiek kažką reiškia. 3 ar 2 asistai jau kaip kilos koksai. Kas yra, šeko, kas yra? Motherfucker. Kas yra? Kas yra? Kas yra? Kas yra? O. Turim tai fucking kvadrą mano nuknesą. Okei, NP. Bet galiu ir nenuknesti. Gerai, esu kadangi midė, tai aš šio farmą pasimsiu. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Geras mašas iš tikrųjų buvo. Leidgime, nu ne leidgime, bet aš jos ant galo labai gerai sutriuškinu.